Sveiki, gerbiami kavinės fantastiškos klausytojai. Su jumis sveikinasi pirmoji šių metų tinklalaidė ir šio epizodo vedėjas aš, Adomas Rutkauskas. Ir sausio mėnuo fantastikai yra iš tikrųjų toksai ypatingas, kertinis mėnuo. Nes šį mėnesį gimė net du tokie fantastikos titanai, skirtingų polių titanai, bet iš tikrųjų ant savęs laikantis visą iki šiol fantastikos skliautą. Ir vienas iš jų buvo sausio 2 dieną, jeigu nepainioju, gimęs Isaacas Asimovas, o sausio 3 tai buvo Jonas Ronaldas Reuelas Tolkienas. Tolkienui mes pirmąją dieną sausio skyrėme praėjusiais metais, o šiandien pakalbėsime apie Asimovą, apie mokslinę fantastiką, nes Asimovo gimtadienis ta proga yra paskirtas Tarptautinė mokslinės fantastikos diena. Bet ne vien apie mokslą kalbėsime ir apie fantasy, ir apie, iš tikrųjų viską, kas šaus į galvą ir kas nors kiek yra susijęs su šiais dalykais, o su manim šiandien kalbėsis žmogus, kuris Lietuvoje yra perskaitęs turbūt daugiausia knygų. Na gerai, bet bent jau kokiam top 10 tai jau tikrai yra, ir top 5. Ir aš, tiesą sakant, žmogus, kurio nereikia pristatinėti, nes jau jo vardas pavardė savaime visiems yra žinomi ir pasako, ko galima tikėtis, tai labas Aidai. Sveikas, Adomai. Paprastas klausimas, jeigu fantastika, tu atsimenu kažkur porą interviu esi minėjęs, kad fantastika anksčiau labai intensyviai skaičiau, ne? Jo, bet tai buvo, kodėl tais laikais, kai tų knygų buvo galima, manoma, rasti daugiau, tai jaunystė mano, paauglystė, ar ne? Tai buvo tas ribotas serijos skaičius, drąsių keliai, kur buvo daugiausiai nuotykiniai arba detektyvai, taip pat buvo horizontai apie keliones įvairias, taip pat buvo nori žinoti, tos vadamos pažintinės, buvo siluetai, biografijos ir aišku buvo Zenitas. Tai yra mokslinės fantastikos knyga. Tai Zenitas, man atrodo, per metus išspinduliuodavo gal kokius 3-4. Tai va tuos 3-4 ir visus nepriklausomai jų kokybės dažniausiai ir suvalgydavau. Ačiū Dievui, kad tikrai būdavo ir tada geros fantastikos, kur dabar prisimenu Cliffordo Simoko miestą, aš tada perskaičiau. Buvo ir kitų nemažai knygų, bet tikrai nebuvo tiek tada, kai įsiveržė Eridanas. Bet tuo metu, kai įsiveržė Eridanas, aš jau tada pradėjau skaityti daugiau angliškai ir tada šalia fantastikos man atsirado daugybė kitų žanrų. Tai aš dabar dar skaitau ją, bet tikrai nebe tiek, kiek anksčiau. Bet pati ta fantastika, ar tau buvo kažkoks, kad fantastika iškart, jau imu? Ta prasme, kažko išskirtinis įdominas labiau žanras, ar tai buvo tik vienas iš tų žanrų, kad Vienu metu buvo jo, kai, ką tu paminėjai, tą patį Isaaką Asimovą, kai aš pirmą kartą perskaičiau, ar ne, tą patį Foundationą, ir tada dar turiu tokią bjaurią savybę. Aš esu bjauri savybė, mano, tai aš esu kolekcionierius. Ir jeigu kažką sužinai apie kažką, tai tada knisies iki galo. Ir tada, jeigu atsirado Foundationas, tada, aišku, reikia Galactic Empire viską perskaityti, robotų seriją perskaityti, po to visą kitą, po to įlendi, matai ten, kur jau Asimovas visai be fantastikos, tiesiog detektyvus rašo, arba dar kodas, po to atrandi, kai jis dar ir chemijos profesorius, galvoja, ne, aš perskaitysiu jo disertaciją, atsiverti disertacijos pavadinimą ir supranti, ne, šito neperskaitysiu, nes mano vidurinės mokyklos chemijos bagažo trūktų, kad aš suprasčiau apskritai, apie ką ten kalbama. Bet jo, fantastika buvo laikotarpis, kur man užėmė labai daug vietos, o šiuo metu tai kaip ir tarp visų kitų astyčių nėra tokių žanrų, kurie dominuotų, ar dar kad nors yra tiesiog geri rašytojai ir prastesni rašytojai. Ką tu bekalbėtum, ar apie mano sakysim, tą irgi kitą lygą istorinius detektyvus, tai ten lygiai taip pat yra tokių, kur perskaitai ir išmeti iš galvos, arba yra tokių, kur skaitai, dar kartą perskaitai, o kai numiršta autorius, kai C.J. Sansonas mirė, tai buvo baisiai graudu, aš pagalvoju, niekas daugiau neparašys apie Matthew Shardlake'ą. Klausyk, kiek tu per metus knygų perskaitai? Būna geri metai, būna blogesni metai, bet apie 200 maždaug. Geras skaičius. Jo, bet būna ir mažiau. Ir tarp tų 200 tikrai nėra visos tokios, kurios aš grūščiau žmonėms į rankas ir skaičiau būtinai šitą perskaityti, nes yra kartais tokia, ypač per atostogos, kur, grinai relaksacija, eskapizmui, tiesiog... Pasidėti smegenis šalia. Jo, padėti smegenis šalia, pasineri tą mikropasaulį, kurį sukuria autorius, ir ten per dieną 3-4 knygos tokius istorinius detektyvus perskaitai ir labai gerai pravalai tiesiog, viską save pravalai. O būna tokios, kur tu skaitai savaitės, skaitai 2 savaitės. Ilgiausia skaityta knyga? Aš galvoju, Jurgeno Ostenhagelio, čia ne grožinė knyga, yra, tai aš ją skaičiau 3 savaitės, ten apie visą 19 amžiaus istoriją globaliai, apskritai apie visą pasaulį. Tai kadangi tikrai didžiulė ir tikrai nėra pati lengviausia, tai aš ją skaičiau 3 savaitės, bet ji nėra vėlgi
nesakau lengviausia, bet ji nėra tokia, kad tu reikėtų save priversti skaityti. Kartais būna knygų, kur tau reikia priversti. Man buvo, pavyzdžiui, su Umberto Eco Fuko Švytuoklė. Pirmąjį trečdalį aš aidai šiandien vakaras atėjo, sėjęs, kad įdirbk, pusvalandį paskaityk, aidai, bet gal girtuoji, tada ne, skaityk reikia. Bet po to nuo trečdalį užkabino ir tada jau nebereikėjo. Tai šita, kodėl, aš galvoju, aš nesu perskaitęs visiškos klasikos, ar ne, Marcelio Prusto Prarasto laiko ieškant tų 7 tomų, kur aš net jis pats perskaitė. Tai čia kodėl būtų dar ilgiausiai užtrukusi. O skau, šita tai 3 savaitės užtruko. O kaip apskritai tu pradėjai skaityti? Ir kaip iš kur atsirado tavo greitasis skaitimas? Iš kur? Ta prasme, origin story. Pradėjau aš skaityti nuo to, kad mano tėtis perskaitė, man atrodo, Švyturio žurnale, kad ar tai japonų vaikus, ar tai Didžiosios Britanijos vaikus, pradeda mokytis skaityti nuo 4 metų. Ir jis, būdamas patriotas, nepaisant to, kad tai buvo dar sovietė, jis sakė, kuo mes blogesni. Ir pasiėmė mane vargšą vaiką ir pradėjo mokyti raidžių. Raidės aš labai greitai išmokau. Skiemenis irgi išmokau labai greitai, bet sudėti skiemenų žodį ne. Ir pasakyk raidės R-A-S-A. Dabar skiemenimis rasa, dabar žodį sa. Ir kažkoks atsiranda toks slengstis, kurio niekaip neperžengiu. Ir po to yra ta istorija, kurią tėvai jau man pasakojo, ką jie išgirdo iš darželio auklėtojos. Tai kad darželio auklėtoje aš atėjau ir pasakiau jai, tėvas man metė knygą į galvą, pasakė, kad tu durnas, nieko iš tavęs nebus, o aš tada pasiėmiau tą knygą, atsisėdau po stalu ir išmokau skaityti. Nežinau, ar tai buvo storytellingo užuomazgos mano vaikiškas, bet jau nepraėjo kodėl yra 2 mėnesiai po tos išpažinties ir auklėtojas nusiplaudavo labai ramiai ir palikdavo, kad dar skaityčiau kitiems grupės vaikams tas pasakas ir knygas ir visi rėkdavo, kad lėčiau skaityk ten. Tai gal iš to atsirado tas greitas, bet aš tikrai niekuomet neanalizavau, kaip aš išmokau greitai skaityti. Ir nežinau, ar tai yra išmokta, ar tai yra įgimta, ar dar kas. Aš tiesiog, jeigu ne grožinę skaitau, tai man iš viso baisiai paprasta ir aš tiesiog matau puslapį ir žinau neįdomu, o kažkas naujo. Ir tada gilinės tai. Ir vėl verti, žinau. Su grožinėmis yra kitaip. Grožinės aš dažniausiai, jeigu jos mane užkabino, aš iš pradžių jas suryju. Tiesiog suryju. O tada, jeigu jos mane užkabino tikrai smarkiai, tada aš skaitau antrą kartą skonėjuose, žodžiais, konstrukcijomis, mintimis, panašiais dalykais. Ir yra knygų, kurias aš kartą kiekvienais metais aš aplankau vėl iš naujo. Pagarba, nes iš tikrųjų, aš pats irgi turiu taip paprotį, kai man patiks knygas skaityti vėl iš naujo. Jo, aš vis dar randu jose dalykų, kuriuos buvau praleidęs. Atrodo, jau skaityti, nežinau, 30, 40 kartų ir vis tiek randu dalykų. Kai buvau jaunesnis, turėjau daug laiko, aš atsimenu, kiekvienais metais skaitydavau Žiedų valdovą, Raganiaus ir Juodosios gvardijos, kas buvo išleista lietuvių kalba ciklą. Dabar kažkaip padariau, nežinau, kelių metų pertrauką ir dabar pažiūrėjau, kodėl aš tą lietuvišką Black Company skaičiau. bet iš tikrųjų taip, kartais ir vėlgi po tiek metų dar atrandi visiškai naują dalyką. Taip, atrandi tikrai naujų dalykų, o jeigu dar kartais randi, tarsi jeigu tu skaitai vertimą, po to originalą randi, arba, pavyzdžiui, dar vertimą į kitą kalbą, tai tada dar tu randi naujų dalykų, nes kiekvienas geras vertėjas, jeigu jis yra tikrai geras vertėjas, tai kartais sugeba pertikti autoriaus mintį ne tik kad originaliai, bet ar pridėdamas kažką nuo savęs. Aš net nežinau, kiek tai yra atitolsta nuo originaliosios autoriaus minties. Vis tiek tas skaitimas yra tam tikras tolygus rašymui, kadangi knyga rašoma yra 2 kartus. Vieną kartą ją rašo autorius, kitą kartą ją rašo skaitytojas. Tai yra, ką tu skaitydamas jo pačias mintis, kokie susikuri vaizdinius. O jeigu dar įsiveria į tą tarpininkas, dar vertėjas, tai dar 3 kartus yra daroma. Jo, o tarp kito, ką tu galvoji apie kalbų panašumą, nes, kaip tik šiom dienom skaičiau, nesimenu Reddit'e, kažkur užmažiau ir panašiai, apie Raganiaus Sapkovskio Vedžmino vertimą, naujausios knygos, apskritai ten kalbėjo apie vertimus į kitas kalbas ir tiesiog kažkas klausė, kokią kalbą geriausia skaityti, nes paprastai yra lietuvių peikiamas, bet aš galiu atvirai pasakyti, kad iš kiek esu skaitęs, mano pirma ir vienintelė lenkiškai originaliai perskaityta knyga, tai buvo pirmoji Raganiaus knyga, apsakymą, aš ją skaičiau, nežinau, gal pusę metų, skenuotam PDF-e, CRT monitoriuje, akis aš dėja taip nemoku lenkiškai, kad galėčiau pajusti grožinę literatūrą. Aš galiu perskaityti straipsnį, maždaug suprasti, kas jame yra, bet ir tai, kodėl yra praleistas svarbus niuansus, bet grožinę aš galiu skaityti tik tai lietuviškai, rusiškai, angliškai. Ir jau esu priartėjęs prie to, kad vokiškai galėčiau skaityti grožinę, o daugiau ne, pavyzdžiui, italų kalba, nors aš tikrai galiu puikiausiai susikalbėti italijai, bet Gatopardo vis tiek skaičiau vertimą lietuvių kalbą. Jo, bet grįžtant prie klausimų, ką aš noriu užduoti.
kiek aš esu skaitęs Raganos vertimų ir lyginant su originalu, kiek galiu lyginti, lietuvių iš tikrųjų buvo geriausias. Geresnis negu angliškas, geresnis net negu rusiškas iš tikrųjų. Aš lietuviškai neskaičiau. Nesuskaičiau angliškai tik tai. Bet tu gal turi idėją, kodėl tai dėl to, kad Kindle. Ne, kodėl tu neskaitai, bet kodėl toks vertimas galėtų būti sėkmingiausias. Aš tai nemanau, kad tai yra susiję grinai vien su kalbos panašumais. O kultūriniais? Aš manau, taip, tai gali būti. Jo, aš įsivaizduoju, kad visos šalis turi tam tikrus skirtumus ir ypatybės savo žodynuose. Čia banalus tas pavyzdys, bet kai prasidėjo globalinis atšilimas ir eskimai neturi žodžio drugelis, o atsirado drugelis ir nėra žodžio ir tu turi galvoti apie jį. Ne? Tai yra fenomenų, reiškinių, dalykų, kurie gali žmonės turėti 10 žodžių, 100 žodžių, o gali neturėti nei vieno. Tada atsiranda vertėjai, aišku, didžiulis iššūkis. Arba gali būti mes nusakome vieną ir 3 skirtingus dalykus vienu to pačiu žodžiu, o ten bus labai skirtingi. Yra viena knyga suskaitęs, ne grožinė knyga, bet apie Anglijos orą. Ir ten buvo, aš galvoju, kad lietuviai turi nemažai žodžių lietui. Lietus, čiurkšla, dar kažkas, bet kiek jie turi įvairiausiam vandeniui krentančiam iš dangaus. Ir tada atsiranda iššūkis surasti tą žodį, kuris labiausiai tinka. O jeigu jo nėra, tai pasitenkinti arčiausiai esančio termino. Tai vienas dalykas. Čia grinai apie patį žodyną. Antras dalykas, kultūriniai klodai, pats mąstymas, požiūris į kaip turėtų suktis gyvenimas, tai irgi gal ko gero keičia tos vertimus. Ir trečias dalykas, dėl to, man atrodo, labai svarbus yra pats vertėjas, pats jo asmuo. Pats jo asmuo, kiek jam yra ta tema svarbi, artima, kiek jis ją suvokia, supranta, o ne kiek yra labai geri pavyzdžiai. Nelsono Demilio toks yra kažkoks romanas, buvo toks detektyvinis, kur atsirado tokie frazės kaip New Yorko majoras Rudolfas Rudy Giuliani, arba saugumo ir mainų komisija, kur yra vertybinių fucking popierių komisija. Bet šiais laikais, aš manau, šiais laikais jau galima kaltinti, kad kažkas panaudoja DAI vertimą ir nesuredagavo. Šiaip DAI kai kurios dalykus tai daro tikrai vis geriau ir geriau, bet aš dar vis dėlto abejoju, kiek jį gali išversti tinkamai sudėtinga, ypač grožinės literatūros kūrinį ir atskubėti visos jos niuansus. Kad ir kiek yra, kiek ten 14 000 čia, bet jie buvo sumaitinta pradinėje stadijoje geriausių knygų, ar ne? Tai kad ir kiek būtų jau sukramtyta, vis tiek tai yra tarsi normalus intelektas mąstymo būdas indukcinis, kito dedukcinis ir neišeina. Čia net ir šios laidos įrašinėjimo metu aš galiu paliudyti, kad dabar mes įrašinėjom dar paskutinę 25 metų savaitėmis, tai DeepL automatinio vertimo sistema iki šiol dar nesupranta, kad Flint yra titnagas. Viską pasiūlys, ką tik nori, bet ne kartą dar nesumatęs. Bet ten yra, žinai, koks titrukas dar yra su DeepL. Jis yra žiauriai. Aš jau suprantu, jie nori, kad visi naudotųsi mokamą versiją. Ir jie pradėjo labai gadinti nemokamos versijos kokybę. Čia nepasikeitė. Tiek mokamai, tiek nemokamai. Tas pats. Vis tiek Flint, nežinau. Taip. Tada tikrai graudu, nes, pavyzdžiui, kiti visi, kurie nevertimui skirti, bet apskritai įvairiausi chatbotai, ką tu beimtum, ar Gemini, imtum, ar chatą, ar tą patį Groką, jie tikrai jau padarė didelę pažangą. Taip, šuolis iš tikrųjų yra didžiulis, ypač paskutinį pusmetį tikrai. Bet vėlgi, šuolis yra detalėse, bet to esminio, ar ne, to esminio šuolio, kuris priartintų AI prie to, kas darosi mūsų smegeninėse, dar nėra, aš kažkaip labai abejoju, kad ar šitą šuolį įmanoma įveikti pastatant naujas atominės elektrinės, kurios maitintų tos duomenų centrus, tobulesnius čipus, ar dar man reikia kažko, aš irgi su tam sutikčiau, visiškai kitokio koncepto ir visiškai kito branduolio, visiškai kito koro, nes mes kol kas Žinai, kaip tai vėlgi grįžtant apie to pačios Azimovo, ar ne, kur tas yra garsusis apsakymas The Last Question, ar ne, kur tas Megstoras, ar kur too little data, ir po to suvokęs viskas, let there be light. Tai va to let there be light su dirbtiniu intelektu, ne. Grįžtant prie dirbtinio intelekto ir Azimovo, man visą laiką krenta į akis vienas toks dalykas, kad aišku, gerai, dar pradėsiu truputėlį aštriau. Man labai patinka internete yra memas, kur daugmaž Excelio lentelė ir vienoje stulpelį surašyta computer vision, voice recognition, dar kažkas. Ir pažymėta, kad tai yra iki 2021 metų.
nuo 22 metų. AI. Viskas yra AI. Tai va dabar klausimas toks, ar pastebėjai, kad pas Azimovą tokio dalyko kaip dirbtinis intelektas iš viso nėra, bet yra robotai. Taip. Dirbtinis intelektas neegzistuoja. Pozitroninės smegenys. Jo, būtinai tai yra fizinė forma. Kodėl taip yra, kaip manai? Šitas, tas, kur aš paminėjau tame apsakymė Last Question, tas Max Toras, tai jis yra kaip dirbtinis intelektas, jis nėra robotas, jis yra kompiuteris tiesiog. Jis yra mąstantis kompiuteris. O aš įsivaizduoju, kad tais metais, kai tai buvo rašomi, tai vis tiek yra 40-ieji, 50-ieji, 60-ieji metai, tai vis tiek daugiau buvo, įsivaizduojame, kad tu turi tas pozitroninės smegenis kažkur patalpinti, o patalpinti, kodėl yra natūraliausias, yra į humanoidinį robotą. Nors daug kas tarsi prieštrautų ir argumentuotų, kad mūsų organizmas tikrai nėra pati tobuliausia ir atspariausia sukrėtimams forma, o galų gale mūsų stuburas dar iki šiol nėra prisitaikęs prie vaikščiojimo ant dviejų kojų. Nekalbant apie kitas visas nesąmonės, kaip protiniai dantis, subinkaulis ir speneliai vyrams. Bet vis tiek kažkaip pagalvoju, kad jeigu mes mąstome apie ateitį, kuri yra susijusi su dirbtiniu protingų būtybių egzistavimu šalia žmonių, tai tas dirbtinės būtybės turėtų būti bent jau šiek tiek panašios į žmonės, tam, kad nesukeltų kažkokios atmetimo reakcijos. Kad neprivažinėtų prie tavęs kalbantis spinta ar dar ko nors arba panašiai. Čia viena iš versijų. Kitos versijos atvirkščiai mano, kad atvirkščiai žmogui atsiranda nesaugumo jausmas, jeigu būtybė, kur yra dirbtinė, bus per daug jį panašiai. Vos ne. Tie viduramžiai homunkulai, kurie išvirti klausydavos ir kur, baisu ten. Tai čia, bet kodėl uždarytas? Aš tikrai, žinok, net savo neužsidavinėjau klausimo šito, va dabar pradėjau savo uždavinėti klausimą ir tikrai suprantu, kad sunkiai jį galiu atsakyti, kodėl Daniel Oliva buvo nelabai atskiriamas nuo žmogaus. Tas garsiausias jo robotas. Yeah. Aš nežinau, aš turiu tokį idėją, kad iš tikrųjų pasikeitė smarkiai labai paties dirbtinio intelekto konceptas ir vizija, ir kaip mes pranešame apskritai. Azimovo kūrimo laikais nebuvo virtualybės. Jo, tas visiškai. O pas mus dabar, ta prasme, mes kai kalbame apie dirbtinį intelektą, mes matome produktus, mes nesakom, kad su manim kalbasi kompiuteris. Vyresni žmonės taip ir kitko dar kalbasi. Taip pasako taip. Jo, žinai, dar vieną, aš pastebėjau, paradoksą, kuris, kai yra robotas, tarsi Azimovui viskas tvarkoj, kad jo žmogaus dydžio galvoje funkcionuoja pozitroninės smegenys, su kuriamis viskas tvarkoj, jos puikiai susitvarko su jais uždaviniais. Bet jeigu kalba apie kompiuterį, tai jis kažkodėl vos ne namo dydžio. To laikinės technologijų galimybės. Jo, bet pagalvok, tai pozitroninės smegenys yra tas pats fucking kompiuteris. Tai... Bet tu pagalvok, kaip būtų gerai jos apsaugotas tada nuo visų fizinių poveikių. Jo, bet aš vis tiek galvoju, kad kažkuriuo vienu atveju atrodo jam visiškai natūralu, kad gali atlikti visas tas pačias funkcijas, kurios yra ekvivalentiškos žmogui, o tuo tarpu kompiuteris, kuris yra dėžėje, jis to negali padaryti, jeigu jis nebus 3 aukštų dydžio. Čia aš nežinau, bet jam kažkaip jiems nešaudavo ten į galvą. Lygiai tas pats kaip kiti ten, tie Azimo prašymai, kaip ten žmogus nieko pats jis su savimi negali skaičiuoti, tai turi prisijungti Tanto universitetą prie terminalo, ten įkišdamas dar kažkokios didelės skaičiavimo mašinos. Bet čia aš puikiai suprantu, kad tuo metu buvo sudėtinga įsivaizduoti tokį pasaulį ir tą pasaulį išmanyti iki smulkmenų. Dėl to, man atrodo, tai buvo pagrindinė problema, su kuriuo, neišmanyti, bet nutapyti iki smulkmenų. Tai buvo pagrindinė problema, su kuriuo susidūrėm serialo Foundation kūrėjai. Nes realiai romanuose yra tik tai potėpiai, idėjos, užuomonos. Bet nei kažkokių siužetų, nei kažkokio pačio pasaulėkūros, nelabai buvo. Tarp kito, ar domės, kada yra datuojamas seniausias, taip identifikuojamas dirbtinio intelekto koncepcijos, idėjas, žmonijos istorijai pavyzdys? Man atrodo, su Turingu kartu. Ne. Dirbtinis intelektas žymiai anksčiau. Tada nepasakysiu, nes aš, kad teorinis pagrindas padėtas, tai yra būtent Turingo. Teorinis taip, bet tarkim kūrybinis ir pati koncepcija, ne paties technologijos, bet pati idėja, kad gali būti dirbtinis protas, dirbtinė būtybė ir panašiai. Tai šiandien kodėl mes turėtum, vėlgi, ar mes tam priskiriame alcheminiu būdu sukurtus? Kodėl ne? Tada mes einame į renesansą. Tai galima taip sakyti, žinok, dar anksčiau. Viduramžis? Dar anksčiau.
į antikinius laikus. Taip. Į antikinius laikus, tada aš prisipažinsiu, kad nežinau šito fakto. Ir man tada labai įdomu, kuri tai būtų. Vėlyvoji, brandžioji arba ankstyvoji antika. Tai būtų, man atrodo, 2700 metų prieš. Prieš, tai čia 2000 metų prieš. 2700, nuo dabar skaičiuojant taip, 700 visi. Ok. Tai tada maždaug 600 metų prieš, tai mes 600 metų prieš, tai mes šnekame maždaug apie Romos įsikūrimo, truputį vėliau po Romos įsikūrimo, tai mes šnekame, tai čia... Tai buvo Kretos civilizacijos iš esmės Mikėnai, Minojiečiai. Ir tai buvo pati, tai iki šiol kas tai būtent atpažįstama, kad tai yra dirbtinio intelekto pati koncepcija ir idėja, tai yra Talosas, Hefaisto nukaltas varinis žmogus, kuris kaip aš vadinu, antivirusinė programa vaikščio aplink salą, rinko uolas ir ieškojo piratų ir jos atpažinęs juos ant daužytais akmenimis. Tai ne veltui, man atrodo, žmonės jau tada suprato, kad gali būti bėdos, susprogo Santorinės ir buvo užversta visada minojiečių civilizacija. Kad neprikurtų nereikalingų dalykų. Per anksti. Taip. Per anksti ir dar nesugalvojus, kol žmonės nesugalvojo trijų robotikos dėsnių, nesugebėjo kaip juos realizuoti praktikoje, kad apsaugotų mus. Gerai, o kaip tu pasvertinė Azimovo ir jo kūrybą, ta prasme, ar galėtum sakyti, kad jisai pasiteisino ir kad jis iš tikrųjų bandė kažkiek netgi prognozuoti, ar jis tik rašė savo idėjas? Pirmas dalykas, kuo visa ta trijulė, jeigu mes imtume tos didžiosios tris to laikotarpio, tai Heinleiną, Clarką ir Azimovą, visi jie, labai optimistiškai žiūrėjo į kosmoso užkariavimo tempus. Nes istorinės aplinkybės. Jo, istorinės aplinkybės per kelis metus buvo padaryti didžiuliai proveržiai, visi tikrai įsivaizdavo, kad jeigu investuosi į problemos sprendimą pakankamai daug resursų, kaip amerikiečiai investavo į Apollo programą, tai problema bus išspręsta. Nepagalvoja, kad problemos sudėtingumas didėja eksponentiškai, kuo tu labiau tolsi nuo Žemės. Ir kad dabartinio, tai tuo atžvilgiu jie buvo pernelyg optimistiški. Man tai daug įdomiau yra ypač Azimovo, ar ne, pastebėjimas, kurį dabar gali atrasti, projekcijos į ateitį, kurias dabar gali rasti Jarvino ir visų kitų dešiniųjų filosofų mąstymą. Tai apie tai, kad demokratija pasiekė savo paskutinę raidos fazę, nes pirmas dalykas, procesai yra pernelyg sudėtingi, kad dauguma galėtų spręsti apie juos. Trečias dalykas, joje dalyvauja masė žmonių, kurie neturi apie tai jokio suopračio. Vadinasi, mes turime grįžti prie apšviestų monarchijų, kurias jis pavadina, kad tai būtų CEO ar ne, kurie miestai, kurie tarpusavę konkuruoja, pas kurį ir žmonės gali laisvai migruoti iš vieno miesto į kitą, niekas tavęs čia nelaiko. Bet tu tame mieste neturi jokio žodžio. Tu turi žodį, kaip tvarkyti šeimą ar dar kas, bet jo valdymą neturi. Ta sprendžia apšviestieji. Vėlgi, jeigu grįžtume Platoną, tai prie Platono tai karaliai filosofai. Ir tai yra labai panašu, ką ir Azimovas projektavo, kad galaktinė imperija yra per daug sudėtinga, kad ją tvarkytų kažkokie atstovų rūmai, kongresas ar dar kas. Viską valdo imperatorius. Tai tuo atžvilgiu yra tam tikras panašumas. Ir šiaip apskritai labai daug kur, mes galime rasti daug visų tose kosminėse operose amžinų konfliktų, ar net tarp respublikų ir diktatūrų, monarchijų, tironijų ir dar kas, bet labai dažnai daug kur yra monarchinis elementas. Ir tai rodo, kad fantastams kažkaip atrodo, kad tas progreso ėjimas link visų įsitraukimo į valdymą irgi gali turėti kažkokias ribas ir mes turėsime perėti prie kažkokios kitos valdymo formos. Kas yra labai įdomu, šiaip. Tai nėra ta ateitis, apie kurią aš baisiai svajočiau, bet, išskyrus tuo atžvilgiu, jeigu būčiau tuo apšviestuoju karaliumi, ten ir sakyčiau, taip reikia. Bet tas yra. Kitas, aišku, tas dalykas jau įdomus yra šitas psichoistorijos tas konceptas, ar ne? Kuris vėlgi, kad reikalingas neįsivaizduojamai didelis kiekis žmonių tam, kad galėtum prognozuoti jų poelgius ir pagal tai prognozuoti ateitį. Aišku, vėlgi jie prognozuoti su įvairiomis išlygomis, kad gali atsirasti nenumatyti faktoriai, kurie gali sujaukti visą ritmą. Lygiai taip pat, kad ir ten kiekviename variante yra tam tikros galimybės eiti ten ar ten, bet po to galimybę sugrąžinti, tai ta psichoistorija pakankamai lanksti. Bet tas irgi konceptas yra įdomus, kaip amžinas žmogaus spėliojimas, o ar galima prognozuoti. Kažką prognozuoti ir pakankamai tiksliai prognozuoti. Sukrėtimus, įvairiausias katastrofas, civilizacijų dingimus ir vėl sugrįžimus. Bet aš dabar pagalvoju, tas psichoistorijos modelis iš esmės
atitinka tai, kaip dabar veikia LLM, didieji kalbos modeliai, kad sušerta labai daug duomenų ir jie patikinėja tikimybės. Taip, jo. Ir dar trečias dalykas, kuris irgi yra labai įdomus Azimovo kūryboje, ypač jeigu mes kalbėsime apie tą fondo, roboto ir galaktinės imperijos sagą, tai yra gyvenimo trukmė, ar ne, ir kiek gyvenimo trukmė reiškia progresui. Prisimenu, kai mes turime spacerius ir mes turime žemės gyventojus. Spaceriai apsupti robotų gyvena labai ilgai, 160-180 metų, bet to sąlyga tai yra tai, kad jie... Aš spėsiu, o kam daryti šiandien, jeigu gali padaryti rytoj? Nes tu niekur neskubi, tu turi pakankamai daug laiko kokybiško gyvenimo, tu tarpu žemės gyventojai pas jį ir toliau gyvena gana trumpai, ligos, virusai, kitokie dalykai, robotų jie sąmoningai atsisako, kad jie netrukdytų jiems ir tada jie priversti daryti viską greitai, kad spėtų per tą jiems gyvenimo duotą 60-70 metų. Ir dabar mes einame link to, kad gyvenimo trukmė ilgėja, kokybiško gyvenimo trukmė irgi ilgėja ir yra žmonės, kurie sako, kad visiškai realu, kad mes pasieksime tą, ką spaceriai, tai 150 ir taip toliau. Ir tada iškart suranda krūvą klausimą. Ir krūvą klausimą apie tai, o vaikai. Tai čia kaip selfies, kol jaunas, tol gali gimdyti, o paskui... Jo, bet vietos, tarasi vietų karjerų, jeigu tarasi žmogus toliau gyvena tą prasmingą, kokybišką gyvenimą ir netgi aktyvų kūrybinį gyvenimą, kiek atsiranda darbo vietų, tai vienas dalykas, o antras dalykas, tikrai tas progreso klausimas. Ir trečias klausimas dar liūdnesnis yra, ar nenusibos. Jo, čia turbūt yra, sakyčiau, esminis klausimas. Jo, nes, pavyzdžiui, kas nors pažadėtų amžiną gyvenimą, netgi ir daug įdomesnį negu rojuje, kur, žinai, ten iš viso dieta yra labai liūdna, arfa grojo ir garbinė Jėzų. Bet jeigu ir šiaip amžiną, ir tu galvoji, ar tu norėtum? Tikrai ne. Ko gero. Dauguma, nes, bent to, kad mes esame smalsus. Jo, tai vienas dalykas, o tu žinai, kad tu gyvensi amžinai, tarasi, kaip prasidėjai, su Big Bangu taip ir baigsiesi, kai entropija galų galėjo tą visatą išsiplės ir niekas liks ir tu, baigiam. Ne, velnio. Bet čia buvo tie filosofiniai klausimai apie... Ir aš tai, mane visuomet, kai aš suprantu tą dalinimą sci-fi ir fantasy, kad vienoje yra drakonai, kitur nėra drakonų, ne? Sakykime tai. Primityviai taip daroma, ne? Bet kai aš labai bijoju, ar Azimovų galima vadinama to hard sci-fi. Ne, tai tikrai ne. Tikrai ne, nes jis yra daugiau filosofinis. Ten techninių detalių nėra. Ten techninių detalių tikrai nėra, jos visiškai neesminės yra. Ir apskritai, šiaip kiek tų dabar apskritai yra likę tikrųjų hard sci-fi rašytojų. Andrew Weiras su savo projektu Hail Mary, kur dar ir tai. Čia toksai medium rare. Jo, dar liūdžiai. Ne, iš tikrųjų yra. Kažkiek ten. Jų yra, tik mes nelabai žinome. Jų yra, bet aš turiu, kad jų tikrai yra mažiau ir dabar fantastika labai dažnai, jeigu ne fantasy, tai vis tik yra socialinė, filosofinė, egzistencinė ar dar kažkas. Tai Azimovas buvo būtent toks, kuris tikriausiai vis tiek klausinėjo, uždavinėjo klausimus apie žmogaus prigimtį. Apie žmogaus prigimtį, kas jį daro žmogumi, kas jį daro ne žmogumi ir kaip jis gali tokio išlikti keičiantis gyvenime aplinkui jį. Bet kalbant apie tą suskirstimą fantastiką tai yra fantasy ir mokslinę fantastiką, atsimenu anksčiau, kai atsirado internetas, kai aš pats Lietuvos fantastika ypatingai jau bujoju ir panašiai ir vykdavo diskusijos formose, ir flūdai, ir muštynės ir taip toliau. Tai buvo populiarus klausimas, ką tu labiau mėgsti. Ir aš nuo tų laikų turiu tą atsakymą, kuris yra nepasikeitęs. Man idėja iškirtimesnė yra mokslinė fantastika, bet statistiškai gaunasi, kad aš skaitau žymiai daugiau fantasy. Ir aš galvoju, kodėl taip yra. Todėl, kad man visą laiką kūriniai įdomiau būtent yra ta žmogiškoji filosofinė antropologinė, būtent ta kryptis. Ir, fantasy, sakyčiau, tai geriau išpila. Nes, tarkim, tas pavyzdys yra Le Guin, kairioji tamsos. Taip. Vėlgi, ar kai kuriais atvejais gal tai net yra hard sci-fi, bet ten yra hard social sci-fi, kažkas tokio. Bet tai man buvo toks sunkus kūrinys, va čia buvo tas, kur reikėjo prisivertinėti, nes tai buvo taip nuobodu vietomis. Bet aš savo to niekad kažkaip per daug neždėjau. Aš žinau, kad, ko aš nelabai mėgstu. Tai aš nemėgstu to, ne tai, kad nemėgstu, bet ne mano tai yra puodelis, tai tas žiauriai populiarus šiuo metu romantasy. Tarsi tik tai, tas pats, tie patys romans, tik tai karžygys tavęs atėjo išvaduoti ne ant balto žirgo ar balto Mercedeso, bet ant balto drakono. Primityvinant, aišku. Bet iš principo, kur vis tiek svarbiausia yra meilė
jausmai, iš pradžių priešiškumas, kuris po to įgalimas ir pakeliui įveikiama dar daugybę kliūčių, nugalima priešo ir išgelbiamas pasaulis. Tai man tas romantezė, nors ten yra tikrai irgi neblogų kūrinių, bet nėra mano žanras, bet yra tokių, kur, pavyzdžiui, šis aš nesuprantu, kam priskirti. Pavyzdžiui, vienas iš tų, kur skaičiau palyginus neseniai, tai R.F. Kuang Katabasas. Negirdėtų, kas tokio? Jo tokia rašytoja, ji pradėjo irgi nuo Babel tokio vieno romano, kuriame ten buvo labai daug progresyvistinių idėjų apie kultūrinės ekspropriacijas, kalbinį imperializmą ir bet gerai parašyta. Po to jie padarė satyrą, Yellowface, ir dabar jis parašė tokį romaną, kuriame universitetas, normalus universitetas, kuris šalia, mes dabar sėdame komunikacijos fakultete, šalia komunikacijos, fizikos, teisės ir panašiai fakultetų, turi magijos fakultetą. Kadangi magija yra toks pat studijuojamas, išmokstamas dalykas, kuriame yra katedros, kuriame yra katedrų vadovai, kurie gali skatinti ar neskatinti dėstytojus, kurių rekomendacijos jiems reikalinga norint judėti. Ir vyksta vienas eksperimentas nesėkmingas ir katedros vadovas persikrausto anapus, miršta. Ir dabar vargšiai mūsų doktorantai, be rekomendacijos užsidaro visi keliai ir keliauja anapus susigrąžinti jį. Ir ten ir panaudotas visų šalių absoliučiai mitologijos apie gyvenimą anapus, jau pradedant nuo mūsų visiems žinoma, tai Orfėjo ir Euridikės kelionės, kai jis vyko parsigabenti, iki Letos, Stikso ir visų dalykų, bet dar pridami ir indiški, ir kiniški, ir Dantės dieviškoji komedija, bet kartu viską tai aprašinėjama, kaip savaime suprantama mokslinį dalyką, kur galima kiekvieną užrašyti formulę ar dar kažko. Ir tu galvoji, apie ką tai yra? Tai yra fantasy, tai yra, man labai patinka terminas parabolė, tai yra fantastika. Man labai patinka tas terminas, kuris, aišku, nieko nereiškia, bet pas žodžiais man patinka science fantasy. Science fantasy, jo. Šiaip, aš labai mėgstu visokius tokius crossoverius, pačius Crazy, Nuratus ir taip toliau, ir iš ko tu pasakoji, man labai patinka Shadowrun serija, neteko. Ten iš esmės yra kiberpunkas maišytas su magija. Ir tai padaryti labai gerai. Yra aš skaitęs labai pakankamai nedaug, bet šiek tiek žaidęs RPG, stalo RPG. Bet ten yra jėga, iš tikrųjų. Jeigu gerai pati sistema yra smagi, bet ir knygos, nežinau, man tas pasaulis patiko, kad lietuvių kalba Eridanas buvo išleidęs, man atrodo, vienintelė iš ten trilogijos serija Nosferatu, apie alfa vampyrą, kuris stengiasi užkariauti pasaulį, ir ten yra visos rasės, kurios beje atsiradusios ne šiaip magiškai, bet orkai yra mutavę iš žmonių, ir tai yra žmonės, tai jau skaitosi vis kitą rasę. Bet ten vietomis, tai nėra labai aukšto lygio tikrai fantastika, nėra nuotykinė tokia, gali ten tą, sakyčiau, novelizacija visų tų dalykų, bet scena, kai važiuoja orkai, smogikai, mikrobusikai, Volkswagen ir klauso hardrocką, prieš eidami operaciją ištaškyti kažkokį ten objektą. Tai yra tokie priceless dalykai. Jo, įsivaizduoju, arba lygiai taip pat kaip paima pasaulį, kuris yra visiškai neegzistuojantis, sugalvotas, nesvarbu, kas tai būtų, ar tai koks nors ten underground urban fantasy, arba dar ko nors, ir perkelia visas mūsų dabartinės problemas nuo LGBTQ iki klimato ir dar kas buvo žiauriai populiaru, nors dabar, aš manau, turėtų kilti backlashas. Ir kils backlashas, geriausi kūriniai išliks, tos temos. Aš turėsiu, jie kuomet mes negrįšime, kaip buvo kažkada, kad yra labai blogai būti Pyderų romane. Tikrai mes iki tol negrįšime, nes mes nuėjome per daug toli, ir auditorija ir visa kita. Bet kad tos temos nustos dominuoti, kad mes grįšime prie kvadratinių žandikaulio noro gelbėti damsel ir panašiai, tai bus šito. Nes žmonės tikrai pasilgo per tą laiką. Bet geriausiai tikrai išliks ten. Ir žanrai tie patys išliks, kur man kaip paskaitai, kiek ten ta žanrų gausa ten, kur atsiradosi solar punk, happy punk, o prieš juos dar buvo tas grim dark, ten jų yra gausybė ir visi randa savus. Ar buvo, nežinau, kažkoks autorius ar knyga, ar knygos serijos, kurios pasakytum, kad dabar retrospektyviai galėtum pasakyti, kad šitas man padarė įtaką kažkiek formuojantis ir asmenybė, ar tokiam dalykui? Ne, aš gal tikrai, aš tikrai nesu iš tų žmonių, kuris pasakė, kad alchemikas pakeitė mano gyvenimą. Ir alchemikas nepanašus į to. Ir alchemikas nepakeitė gyvenimą, ir šveikas nepakeitė mano gyvenimą. Ir rūgiuose prie bedugnės nepakeitė gyvenimą, nepasitau, kad aš tai yra iš tų knygų, kad aš perskaitau reguliariai. O kad daugiau gal plėtė akiratį, plėtė akiratį ne ta prasme, kad vaizduotė, bet plėtė akiratį, kaip galima rašyti, apie ką galima rašyti, kaip galima miksuoti žanrus, kaip galima nedėlioti nieko į atskiras lenteles, atvirkščiai paimti
iš tų lentynėlių ištraukti viską, suversti ant grindų ir po to iš ten daryti kažką viską. Tai tuo atžvilgiu. Ir vėlgi, o jeigu dar kitokio, apie tą wow efektą, ar ne, kad būdavo kažkokie dalykai, kur tu perskaitai ir wow, tai čia ko gero vėl tas didysis trejetas, kaip jūs jau kur, bet kai jūs jau anksčiausiai pažinai, aš dar prie jų ten tikrai drąsiai pridėčiau ir Stanislavą Lemą, pridėčiau ir tą patį ir Cliffordą Simoką. Po to buvo Katneris, buvo Henris Katneris. Taip. Henris Katneris, kuris man buvo žiauriai patiko, kad tiek komedijos sudėdavo į mokslinę fantastiką ir tu irgi suprasdavai, kad kad tai nėra vien tik tai kosminės operos, kuriuose įvairiausios klasės ir kategorijos laivai taškosi lazeriais dažnai, bet kad ten bus tie patys pokštai, ta pati žmogiška prigimtis, tie patys išradimai kartais padaromi, visiškai nesuprasi dėl ko, dėl to, kad išradėjas buvo girtas, kai jį padarė, ir po to nebegali prisiminti, kodėl jį padarė. Tai šitie gal buvo tokie, bet skau, jie visi buvo tada, kai aš buvau labiausiai besileidžiantis. Kad man lengva buvo padaryti įspūdį, nes aš buvau daug mažiau skaitęs. Kuo daugiau tu esi, tuo mažiau tų šansų lieka tam wow efektui, kadangi galvoja, labai nice, bet aš jaučiu atgarsius iš ten, šitie kultūrinės įtakos žentai, tai nėra visiškai naujo. Būna atskau, kad tas pats katabazės, man labai patiko, vien dėl to, kad aš buvau šiek tiek susipažinęs anksčiau su ta visa skatologinė literatūra, kuri grinai apie anapasinį pasaulį rašo, nes mėgdavau paskaityti. Ir kai tu gali suprasti, iš kur šitas paimtas ir kuo čia žaidžiama, tada atsiranda tas dvigubas malonumas, kurio, kai tu nesi supažinęs, tu seki istoriją, galvoji, kaip baigsis, ar jie išgelbės, ar neišgelbės, ir po to pabaigai supranti, tikrasis pragaras yra akademinis gyvenimas. O kai tu tas visas kultūrinės, tu matai citatas, ir tada darosi dar maloniau. Tai gal būtų toks kisbe. Wow efektas. Gal wow efektas buvo irgi ta pati Liucišino ta trilogija, kuri buvo visai kažkas kitokia. Nors tikrai nepasakysiu, kad tai man buvo lengvas skaitimas. Tikrai taip. Tikrai ne. Tikrai nebuvo. Bet aš manau, tas jos kitoniškumas čia labai prisidėtas kultūrinis momentas. Taip, jisai yra psichas iš kitą prasme. Kaip jis pasakė, su kiek intervų skaičiau, kad jisai jam operuoti dideliais dydžiais ir ne vien skaitiniais dydžiais, bet dideliom saugom jam tai yra žaidimas. Taip. Ir dar tas kitas civilizacinis visai požiūris į gyvenimą, kuris kai kitus kartais skaitai, tą patį šitas autoris Hao Jianshan, kuri Folding Beijing parašė. Nesuskaitęs, ne. Kur Folding Beijing, ten kažkaip, irgi, būdama tokia labai distopinė ateitis, bet tu galvoji, ji nėra labai distopinė, tokia kaip pas mus vaizduoja ten. Taip, 3 sluoksniai, vieni miega, 3 klasės gyventojai, vieni miega vienu metu, turi laiką mieste, kitiem užleidžia jiems po to, ir tada nes viskas visi netelpa. Ir pagalvoju, bet čia nėra kažkokio labai, o ten buvo tikrai, tu galvoji, kitaip galvoja apie mūsų planetą ir apie mus kaip žmonės. O klausyk, gal esi kažką atradęs, nes iš tikrųjų vakarietiška ta apskritai fantastinė kryptis yra gana vienoda, sakyčiau. Kinai turi kažkokį savo atskirą braižą. Gal dar esi kažkokį braižą pastebėjęs? Dabar Afrika labai smarkiai. Ką esi pastebėjęs įdomaus? Gal gali rekomenduoti ką nors? Aš tai pasakysiu tau, nes bijau, kad padarysiu klaidą tardamas pavardę, nes ten nėra tokios paprastos pavardės. Taip. Tokie autoriai kaip minutėlė. Gerai, kiek nori, neskubėk. Tate Thompson, Namvalė Serpel, Toči Onebejuči, Onejebuči, Akvetė Emeze, Rivers Solomon. Tai labai Šiaip Afrikos atsiranda labai daug, ir ne tik tai čia. Afrikos atsiranda ir detektyvuose labai daug, ir Young Adults, kur Hario, netgi Legend Born yra tokia, kur pagal Hario bando užimti Hario Poterio nišą, bet ten viskai apie juodųjų amerikiečių pagrindų. Tai matosi, kad ten yra labai daug rašančių žmonių, tikrai pagausėjo, ir ne tik tai tų ankstesnių, kur buvo iš Nigerijos, bet dabar labai pagausėjo. Ir tos afrikinės temos, tikrai yra pakankamai šviežios įdomios. Dar O kokios tos temos, pavyzdžiui, kaip tu apibrėžtum, kas ten yra labiausiai iškrenta, kas krenta į akis? Yra labai to tokio įsitikinimo, kad jūsų laikas praėjo. Tarsi čia mūsų laikas. Revizionizmas. Net ne revizionizmas, bet tiesiog yra viskam savas laikas, jūsų laikas buvo, dabar ateiname mes.
gyvybingesni, įdomesni, įžulesni, labiau ištroškę, labiau alkani. Po to yra, vėlgi įdomus yra jų jungimas, net nepasakyčiau, kad su magija afrikietiška, tai būtų jau fantasy, bet su kultūrinėmis tradicijomis. Ir kaip jos padeda būtent jiems labiau išgyventi ir transportuoti save į ateitį, kosmosus ir panašius dalykus. Tai va tuo gal yra. Nes, pavyzdžiui, yra Latino Amerikos irgi dabar labai pagausėja mokslinės fantastikos. Tai ji daugiau tokia artesnė vis tiek mums europiečiams, tik tai gal labiau socialiai distopiška. Tokia, aš net nesakyčiau, kad grimdarkas, bet ten situacijos, kurios yra vaizduojamas, dažniausiai būna tokios liūdnos situacijos, kur tu dažniausiai romanas taip pat pasibaigia, kad ne, vilties nėra. Ir tai yra visiškai priešinga. Aš vėlgi diskutavau su savo pažįstamai, ten gyvenačiais, sakau, hebra, salsa, rumba ir visa kita. Sako, žiūrėk, tai yra tai, sako, yra dalykų, kurios mes irgi labai giliai reflektuojame ir nežiūrėkite vien tai išorinius blizgučius ir Brazilijos karnavalą, kad yra viskas. Ne, sako, ir nėra viskas. Ir tada supranti, kad jo, tikrai tai nėra lygiai taip pat, kaip ir šiauriečiai nėra vien visiškai užsidarę introvertai, nes kiek jie sukuria mano nuomonė, pakankamai šviesių ir giedrų dalykų. Melodic Death, netgi stilius metalo. Tai yra popsas. Tai yra visiška Eurovizija su gitaromis. Geras palyginimas. Ne, aš supratau, bet tai viskas ant melodiškumo ir gero melodiškumo, gerai, to aš prasme, nereikia jų gėdytis. Taip. Kalbant apie Afriką, nežinau, esi skaitęs Mike Resniko Kirinjagos ciklą? Ne. Čia mano paskutinė knyga perskaityta, labai rekomenduoju, nes Resnikas tai šiaip buvo amerikietis, bet jisai važinėjo labai dažnai, daug kartų važiavo, spėjo keliasdešimt kartų į Afriką ir ten mėgavosi ir jis labai vienam regione, man atrodo, Kenijai, kiek sprendžiu pagal šitą knygą buvo, ir jisai sukūrė tokį apsakymų ciklą. Tie apsakymai buvo iš pradžių visiškai publikuoti atskirai ir ilgam laikotarpį, ten per 10 ar panašiai metų, paskui išleista viena knyga. Tai taip rekomenduoju. Kirinjaga ir esmė ten yra, nesunku apibūdinti apie ką. Turiu pasakyti, kad tai yra finale tai yra liūdna ir apie nepavykusią distopiją knyga, bet esmė preambulė yra, kad sukuriamas planetoidas ir jį persikelia Kikujų genties tradicionalistai, kurie nori gyventi taip, veiksmas vyks, man atrodo, 22 ar gal 23 amžiuje, nepamenu, bet kurie nori gyventi taip, kaip iki tų laikų, kai atėjo baltieji. Tai daugmaž iki 16-17 metų. Iš esmės jo, tokia Vakanda. Ir, iš tikrųjų labai įdomiai sužaista ir tai ir nemaloni knyga skaitai, bet labai nuosaviai parašyta, vaizdingai, takiai ir labai paprasta kalba. Aš noriu ypač padrąsinti tuos, kurie galbūt dar skaito silpniau angliškai, ar aš galbūt net nėra ne vienos knygos skaitęs. Tai tikrai galėtų būti šitas. Tai beje, šitas, kur aš irgi dėl kalbos tikrai nebijokite. Nes jos visos angliškai yra, nes dažniausiai tai yra ir vienas, kas dar įdomus fenomenas, kad dažniausiai jos yra iš buvusių Anglijos kolonijų. Tai yra tikrai labai retai, man neteko, netgi dar ko gero sutikti, kad kažkas būtų parašęs iš buvusios prancūzų kolonijos, Kamerūno, sakykime, arba iš to paties Kongo. Visos dažniausiai tai būna jo. Tai yra Tanzanija, Kenija, Nigerija, vėlgi ta pati Pietų Afrika, tai va tos iš tų šalių daugiausiai atsiranda, bet gal dėl tos priežasties, ne tik dėl anglų kalbos, bet yra gausiausios šalios, kai gausiausias, tai dažniausiai ir talentų daugiausiai progų atsirasti. Ir šiaip, dar aš manau, kad literatūra niekuomet neegzistuoja be kitų medijų, o tose šalyse ir kitos medijos yra labiausiai išvystytos. Tas pats Nollywoodas, Nigerijai, kur filmų pristatoma daugiau negu Bollywoode. Pietų Afrikos irgi tiek muzikos, tiek visą kitą pramonę, tai viskas auga kartu ir dėl to ten atsiranda. Bet yra įdomu tikrai skaityti, nes supranti, kiek mažai mes jos pažįstame. Tikrai, kad pažįstame labai menkai. Galbūt nėra tokio, net ne wow, bet tokio apskritai iki pat plaukų pradžios pakylančių antrių, kai būna su kinais, kai tu skaitai ir tikrai ypač dabartinius, nes ankstesnius kažkaip, kai tu skaitai senovės tą patį Trijų karalysčių romansą, ten jo yra dalykų, kurie skiriasi, kitaip galbūt lojalumas suprantamas, kitaip gal persimetimas iš vienos pusės į kitą pusę, bet šiaip taip skaitai normalus viduramžiškas rytinio romanas. O kuo toliau eini ir ten tada pradeda tikrai atsirasti tų ne konvergencijų, kurių tikėjasi, kad civilizacijos susiliečia ir tampa viena, bet kad jos kartais gali išsišakoti visai skirtingai. Artėjant prie pokalbio pabaigos, kaip manai, ar fantastika gali įtakoti realybę? Kaip literatūros žanras, ne vien literatūros, kaip kino, apskritai, kaip meno kryptis? Nes, žiūrėk, pavyzdžiui, suprantu. Stevensonas išgalvojo Google Earth.
Jo. Yra, tai buvo toks, sakykim, Stanley Robertson romanas Ministry for the Future. Tai vienu metu atrodo, kad mes esame tarsi netoli šito. Dabar atrodo, tarsi nuo gazo pedalo pėdą atitraukiame ir galvojame, neskubėsim. Šiaip tai aš manau, kad yra labai susiję ir kartais tiesiog fantastai brėžia galimas kryptis. Jie mato tai, ką visi norėtų daryti, bet kol kas yra negalima. Ir tiesiog papasakoja apie tai, kaip tai gali atrodyti. O po to jau viskas priklauso nuo to, ar žmonės toje nubrėžtoje vizijoje, skaitytojai, turime plačioji publika, sprendimų priėmėjai ir kiti, ar mato joje tai, ką jie norėtų matyti tikrovėje. Ir nes tada tu pamatai, ką mes ir kalbėjome apie tą vadinamąjį nenumatytų pasekmių dėsnį, kad fantastams gali atrodyti vienaip, kažkaip viską praktuoja, o tikrovėje žmonės palauk, bet jeigu tu padarysi taip, galės kitaip. Bet šiaip tai aš daugybę dalykų, kuriuos iš pradžio prašė, kurie atsirado mūsų gyvenime, iš pradžių buvo prašė aprašyti fantastų. Nuo to inžinieriaus Gardnerio hiperbolaido, kuris veikia, tiesą sakant, gana kitokį principą ir nelabai pjausto žmonės, bet pats principas. Ir turint omeny, kad mes turim tokių psichų kaip Maskas arba Bezosas, kurie vadovausi tomis idėjomis, bandydami tai realizuoti, tokia savirealizuojantį, negali sakyti savirealizuojantį, bet pranašystę, kuri... Ir galvoju, kad tai vėlgi buvo tiesiog, kai po Apollo misijų pabaigos buvo pamatyta, kad jo reikalingas visiškai naujas kokybinis šuolis technologijos ir kiek tai gali kainuoti, buvo nuspręsta pastabdyti, bet atsirado žmonės, kurie pamatė, kad galima tai vėl subrendus technologijoms, subrendus inžineriniams procesams, o svarbiausia vadybai, nes Maskvos visų pirma yra vadyba labai gera, kad galima grįžti į kosmosą. Aš tikrai nesu toks, kaip jis svaičiotas apie tai, kad norint išlikti, būtinai reikia gyventi bent 2 planetose. Nes, tu gali lygiai taip pat nusinešti tą planetą visas problemas iš pirmosios, lygiai taip pat ją sufakapinti kaip ir sėkmingai, kaip ir tą. Tai čia tikrai nėra garantijos. Bet, vis tiek, kai buvo pagauta jo ta raketa, nusileidžianti ir vėl pastatyta, širdis suvirpėjo. Širdis tikrai suvirpėjo. Širdis suvirpėjo ir tikrai suvirpėjo daug mažiau negu buvo tas 4 ar 5 moteris išskraidintos su Bezoso raketa. Tada galvoju, come on, nedarykime iš kosmoso cirko. Čia skirtingi truputėlį ir aš suprantu. Bet tai, manau, nepadarė kosminės epopėjos populiarinimui labai daug naudos, nes pliekė jas žmonės išsijuosia. Jo. Gerai, ir užbaig norėčiau nacionalinę temą. Lietuviška fantastika. Jos mažai labai. Jos mažai, bet kažkokia yra. Tu matai jos, kiek nors skaitai kažkiek? Jo, pas mane dabar, užmiršau autorius pavadinimą, romanas vienas namuose guli, kurį turi perskaityti. Apie ką? Ten apie kontaktą su ateiviais. Ir kur yra pasamdoma tokia psichologija, paruošti mūsų žmonės, kurie su jais bendraus. Ten yra labai kartu juokingų, satyrinių dalykų apie kaip tai žiūri kariškiai, kaip tai žiūri verslininkai, kaip dar kas. Bet aš tai pradėjęs ją. Tai ir svarbiausia, kad dar dabar iš galvos iškrito autorius pavadinimas. Tai šitą romaną skaitau, bet aš labai bijau, kad ten vėlgi bus tikrai socialinė fantastika. Tikrai nebus mokslinė. Ne, tai jokio skirtumo, kad bet ar pastebi kažkokią bendrą tendenciją lietuviškoje kūryboje? Kalbant apie viską apskritai, kas iki šiol buvo ne vien naujausia. Aš apskritai pastebiu, kad kokybė labai gerėja apskritai, ne fantastikų, bet apskritai literatūroje. Kad šiemet ir šiemet man vos nedaugiausiai naujų autorių, naujų knygų, kuriuos aš su malonumu perskaičiau. Tai ir aš manau, kad tai yra absoliučiai natūralus procesas, kaip tai vyko su muzika. Kad mes tikrai turime rekordinį kiekį grojančių ir gerai grojančių muzikantų, kaip lietuviškas kinas galų gale išlipo iš to arklio besivaliojančio pievoje ir ilgai lašančio krano. Tai tas pats yra su knygomis. Ir aš esu tikras, kad tuoj mes turėsime ir fantastiką, tuoj mes turėsime ir gerus fantasy, kad turėsime ir ne vieną, ne du, o daugiau ir gerų detektyvų. Tarsi turėsime mes normaliai ir pramoginės literatūros. Bet gerai, pabandyk paprojektuoti, o
kuo mes galėtume savo tą lietuviškumą, savo istoriją, savo tą tokį nacionalinį charakterį, kur iš tikrųjų, aišku, nelabai yra, bet kai mes galėtumėm jį išnaudoti, kad padarytume fantastiką geriausią, kokia galėtų būti, nors nežinau, kokia įdomesnė kryptis, ar žanrą kokį nors kurti, nežinau, ten Baltic Cyberfunkas. Nu, nežinau. Bumblepunk, kuriuose ateitis, kurie visi bamba. Skundžiasi, sako, valdžia bloga, visi vagiai. Ne, juokauju, aš tikrai nelabai manau, kad mes turime kažką unikalų, nes aš dabar ką priprimėjau, kad tas šalis, kur atsiranda ar dar kokios, tai vėlgi jos daugiau net ne šalis, jos yra civilizacijos. Tai Kinija yra civilizacija, tai yra tikrai daugiau negu šalis. Afrikai, ką dabar formuojas, tai irgi yra tam tikra prasme civilizacija, ji gal nėra sulydyta ir vientisa, jos yra daug skirtingų ir dar kokios, bet tai irgi yra kažkokia kitokia civilizacija. Nu mes, kaip ten bebūtume, mes esame Europos dalis. Europos dalis ir aš labai bijoju, kad mes turime kažkokio perdėmo unikalaus, kad galėtume pasiūlyti kaip visiškai besisirinti nuo to, ką daro Lenkai, ką daro Suomiai arba daro dar kiti. Rusai šią atžvilgiu, man atrodo, yra labiau kitokie, nes jie visai kažkur ten kitaip ir dažnai žiūri dalykus kitaip. For better or worse. For better or worse. Tai jie labiau yra atskirai. Aš kuo dar nesu pasidomėjęs, man reiktų pasidomėti, nes reiktų Indijos. Kas ten vyksta su fantastika, nes su detektyvais viskas labai gerai vyksta. Tikrai labai tvarkingai. Bet reiktų pažiūrėti, ar ten, nes tai irgi tarsi yra civilizacijos dalis. Artimieji tai nelabai kažką ten... O Amerika labai panašiai į Europą. Kol kas. Tai tas pats anglosaksų. Jo, bet žinant demografinės tendencijas, iš kur dabar daugiausiai atvažiuoja žmonių į Ameriką krausis gyventi ir kiek mažėja turinčių europinės šaknis, man vienas žmogus labai gerai pasakė, mamos pradeda vaikams pasakoti kitas pasakas. Tai yra ne tas, kur mes užaugome, tai Joniukas ir Gritutė, arba Rapunzel, arba dar konos. Kitokias pasakas pradeda pasakoti. Ir tai, manau, tai reikš, kad irgi tas keliavimas, Atlanto vandenis plėsis. Kultūrinė prasme. Mhm. Žodžiu, pasaulis nusimato tikrai būti įdomus ir turbūt nelabai kol kas išėjo nuspėti koks. Oi, ne, ir ačiū Dievui. Gerai, ačiū tiems, kurie mūsų klausė. Priminsiu, kad tai buvo Kavinė fantastiška. Šio epizodo vedėjas buvau aš, Adomas Rutkauskas, o su manimi šiandien kalbėjo vienas daugiausiai knygų Lietuvoje perskaitęs žmogus, na ir visų galų meistras žodžio... Santechnikas, inžinierius, elektrikas. Aidas Puklevičius. Ačiū, kad mūsų klausėte, tai padėkojame Mokslo Sriubai už galimybę įsirašyti šią tinklalaidę ir iki susiklausimo kitais kartais.